Įvairios mokslo įstaigos kasmet paruošia daug įvairiausių statybinių profesijų specialistų, tačiau pačių statybų Lietuvoje nebejotinai vyksta daugiau. Todėl statybose būtinai reikia žmogaus, kuris turi pakankamai žinių ir kompetencijų, kad užtikrintų tinkamus statybų procesus. Statybų techninė priežiūra iš esmės prasideda dar nuo projektavimo. Kai tik techninis prižiūrėtojas gauna projektą, jis su juo susipažįsta, jį patvirtina. Ir toliau vadovaujasi tuo projektu, prižiūri statybų eigą, užtikrina kokybę, darbų kokybę, medžiagų kokybę ir viso proceso darną. Statybų techninės priežiūros specialistas statybvietėje yra jūsų akys, smegenys ir sąžinė. Tai jeigu tu nori gauti kokybišką produktą, saugų produktą, kurį galėsi naudoti ilgai ir ramiai, kad nereikės tu investuoti į remontą, tas procesas turi būti užtikrinamas, kaip, žinau, kaip ir automobiliai kiekvieną kartą atlieka techninę apžiūrą, taip ir statybos procese turi būti užtikrinama tvarka, sauga ir kokybė, kad ateityje nereikėtų papildomai investuoti į remontą, nes suremontuoti yra žymiai brangiau negu pastatyti iš naujo. Visa projekto dokumentacija turintis techninis prižiūrėtojas tikrai turi ir patirties, ir kompetencijų suvaldyti nelengvus didesnių ar mažesnių statybų procesus. Jis tikrai žino statybos techninių reglamentų ir kitų teisės aktų niuansus. Techninis prižiūrėtojas turi gauti kvalifikacijos atestatą, tai kad jį gaut, žmogus turi būti baigęs aukštąjį mokslą ir turėti bent jau 5 metų patirtį dirbant statybų srityje. Tai studentas šiuo atveju, koks jis trupus bebūtų, jisai dar yra per jaunas. Kai aš pradėjau dirbti prieš 15 metų, tai dar bent jau individualus sektorius į tai žiūrėjo pro pirštus, bet šiai dienai tai tikrai jau populiarėjant individualiai statybai žmonės atkreipė dėmesį į kokybę ir samdosi specialistus, kurie galėtų jiem užtikrinti tą kokybę. Statybų darbų kokybė tai tik viena medalio pusė. Nemažiau svarbu, kad darbai bet kurioje statybvietėje vyktų saugiai. Todėl statybų saugos ir sveikatos koordinatorius dar vienas žmogus palengvinantis jūsų rūpešius. Techninis prižiūrėtojas negali nepastebėti nesilaikymų darbų saugos taisyklių, kadangi tai eina dalinai jo pareigas, bet už darbų saugą objektą yra atsakingas darbų saugos koordinatorius, kuris taipogi dalyvauja statybos procese, vaikšto statybos objektą, kontroliuoja rangovų darbą ir jau nuo 2008 metų pagal aplinkos ministerijos patvirtintas nuostatas statybviečio reikalingi, jeigu yra dirba daugiau kaip 2 rangovai statybvietėje, reikalingas darbų saugos koordinatorius, kuris kontroliuoja visų rangovų saugų darbą ir užtikrina tą darbą. Pašnekovas pripažįsta, kad pasitaiko ir aplaidžių rangovų. Kritimas iš aukščių tai yra dažniausia priežastis nelaimės statyboje. Ir tai yra jau eilė metų ir jinai savo pozicijų neužleidžia. Kaip taisyklė, jauni darbuotojai nepatyrė, labai savimi pasitikantis ir neįvertinantis tos rizikos, kurie jam gręsia dirbant pastolės. Taipogi yra pavojus, kad statybos metu kažkas gali ant žmogaus nukristi, tai tam dalykui reikalingi šalmai. Yra pavojus, kad žmogus gali įkristi į duobę, tai tokiais atvejais reikalingi aptvėrimai, ženklinimas, kad sakykime, betonuojant kokią lifto šachtą, žmogus eidamas tiesiog dėl neatsargumo neįkristų į ją. Ir smulkas traumas, tokių susižalojimai įrankiais, įsipjovimai ir panašiai. Visada skirkite pakankamai dėmesio ir techniniai priežiūrai, ir darbų saugai, kad kiekviena diena statybvietėje prasidėtų gera nuotaika, o baigtųsi akivaizdžiai matomais pokyčiais.